Laidą remia įmonė Vilara. Visi bitininkystės reikmenys. Laidoje matysite viešnagę Prienų krašte, unikalios vietos, smagus atradimai, malonios pažintys ir bitininkystės inžinierijos paslaptys, kur gimsta naujos kartos sklandytuvai ir kaip pagauti gyvenimo žuvį. Turiu! Pakelsi ar ne? Nelabai! Keliaujame į kraštą, kurį Nemunas dalyje į du etnografinius regionus – Suvalkiją ir Dzūkiją. Pats rajono centras Prienų miestas įsikūręs įspūdingame slėnyje – vienos iš keturių didžiųjų Nemuno kilpų. Viešnagę pradedame nuo krašto gamtos pažinimo ir sukame į Nemuno kilpų regioninio parko lankytojų centrą. Rasite, o štai labai nuostabi šita vieta, kur yra Nemuno regioninio parko, matau, lankytojų centras. Taip, lankytojų centras, Prienuose. O kas čia buvo šitam pastate anksčiau? Jis įsikūręs šalia buvusio Revuonos malūno, labai žinoma. Vienas ir čia Revuonos upeliukas patvenktas, šliokščia. Gražu. Prie Revuonos parkas išpuoštas tautodailininkų kūriniais. Vienas iš pirmųjų darbų buvo įsteigti parką pritaikytą lankytojams pasivaikščioti ir lankytojų centrą patį. Nemuno kilpų regioninis parkas apima dalį Prienų, Birštono ir Alytaus rajonų teritorijos. Pagrindinis jo akcentas, žinoma, yra Nemunas, beveik 60 km atkarpoje išvingiavęs gamtos fenomenu vadinamas didžiasis kilpas. Na, o parko lankytojų centre Prienuose esanti ekspozicija skirta Natūra 2000 tinklo teritorijų apsaugai ir pasakoja apie biologinę įvairovę, jo svarbą žmonijai ir mūsų pastangas ją išsaugoti. Na, bet jeigu vis tik tai atvažiuoji į parką, aišku, aplankai jūs, ir, na, nuo ko jūs siūlytumėt pradėti, nuo ko jūs pradedate? Vis tiek pradėti siūlau nuo lankytojų centro. Nuo čia? Nuo čia, kad galima būtų išsirinkti maršrutą, kad galima būtų pasirinkti veiklą. Nes žmonės būna skirtingi. Vienus labiau traukia natūrali gamta, kiti nori sužinoti apie kultūros paveldą, materialų arba dvasinį. Kiti nori edukacinių programų. Valstybinių parkų paskirtis ne tik išsaugoti gamtos bei kultūros paveldo vertybės, bet ir sudominti bei paskatinti keliauti patiems šias vertybės pamatyti. Tad į nedidelę ekskursiją šią temą leidomės ir mes. Aplankėme paslaptingą Revuonos parko šaltinį, užsukome prie greta esančio seniausio Prienuose vandens malūno, stabtelėjome žvilgtritį į didingą paminklą kunigaikščiui Kęstučiui. Radome laiko nuvykti ir prie garsiosios Balbieriškio atodangos. Vaizdas nuo 40 metrų aukščio priverčia suklusti ir žavėtis net abejingiausius. Pagaliau grįžtame į Prienus ir sukame į prieškarius statytus garsaus Prieniškio Cezaro Pšemeneckio namus, mačiai įsikūręs krašto muziejus. Ir kas čia bus, matome, jis dabar renovuojamas? Renovuojamas, šiemet mūsų Prienų krašto muziejų rugsėjo 16 dieną sukaks 20 metų. Ir mes gavome iš kultūros ministerijos finansavimą atnaujinti, modernizuoti savo muziejų. Tiesa, patį pastatą, bet ne ekspozicijas. Tai mūsų muziejus kuriasi labai mažai žingsneliais ir mes turime įsirengę visiškai vieną ekspoziciją laisvės kovoms, tai yra partizanams. O šiuo metu kuriamos keturios ekspozicijos, trys iš jų bus skirtos krašto tautodailei ir etnografijai. O ketvirtoji ekspozicija bus skirta mūsų poetui Justinui Marcinkevičiui, kurio šeima padovanojo didžiąją dalį jo daiktų. Prienų krašto muziejus lankytojų mėgstamas dar ir dėl čia siūlomų įvairių užsiėmimų. Vieną jų išbandėme ir mes. Matau pečius didelis ir net dūmais duonele kvepia. Taip, muziejus, kadangi neturi didelių vertybių, kur pritrauktų žmonės, tai jie vykdo edukacijas. Tų edukacijų yra 9 ir viena iš populiariausių edukacijų yra duonos kelias iki stalo, kur vaikai atėję į muziejų, jau randa užminkytą tešlą, iškūrentą krosnį, jie susiformuoja patys savo kepaliuką, jį pasižymi. Ir tada, kol laukia, kada ta duonelė iškeps, jie sužino visus papročius, visus
žemės įdirbimo būdus, kūlimą, malimą, prietarus, myslės pagal amžių. Pasukome pas vaišingas muziejaus šeimininkės. Dažniausiai čia kvepia kepama duona, bet mus svetingos moteris pradžiugino ne tik karališkais pietomis, bet ir išskirtinę draugiją. Na, o po sočių pietų kartu su rajono meru patraukėme į centrinę miesto aikštę. Kuom Prienai galėtų pasigirti? Na, Prienai turi unikalią vietą, tai yra mes esam šalia Nemuno kilpų, o mes esam tarp dviejų regionų, Suvalkijos ir Dzūkijos, kur Nemunas mus skiria. Mes esam labai geroji geografiniai situacijai. Šalia mūsų didelis miestas Kaunas, šalia Alytus, Marijampolė, pagaliau ir iki Vilniaus mums čia visiškai netoli. O kultūra? Kaip renginiai, kaip miestas švenčia šventes? Tai pastaruoju metu visa kultūra, visos didžiausios šventės čia centre, kad būtų prieinamos mūsų gyventojam. Dar turim vieną savo svajonę dalį švenčių, tokių didelių, masinių, kaip dainų švenčių, perkelti į kitą pusę, gal Nemuno, kur įruošim, manau, mikrorajone poilsio zoną, ten. Na, norim ir, kad šventės vyktų ir seniūnijose, mes rajonas kaimiškas ir ne tik Prienai, mes turim didžiąją dalį gyventojų gyvenančių kaimuose, kur irgi norim, kad vyktų kultūrinis gyvenimas ir turim gerų pavyzdžių, kur yra labai šaunių kolektyvų, labai gerai suorganizuotų švenčių. Tai na, norim tokį, kaip čia, kad regionas vystytųsi ne tik tai Prienai, bet ir visos seniūnijos, visas mūsų kraštas būtų patrauklus. Linkime merui sėkmės ir keliaujame žvalgytis toliau. Sukame iš Prienų ir leidžiamės Šilovoto kryptimi. Ir aplankome įmonę, kurioje sužinosime, kaip iki mūsų stalo atkeliauja grikiai ir ne tik. Daugelis galvoja, kad grikius pagaminti yra labai paprasta. Jie tiesiog yra nukuliami lauke ūkininkų, atvežami į ekofrisą, išvalomi ir tiesiai fasuojami. Bet tai yra netiesa, nes grikių gamyba yra pati sudėtingiausia. Platų kruopo asortimentą siūlanti įmonė grikių gamybai skiria ypatingą dėmesį. Ekofrisoje grikiai pirmiausiai termiškai apdorojami, o tik paskui lukštenami. Tokia apdirbimo technologija leidžia išlaikyti visas grikių vertingasias medžiagas ir pasiekti aukščiausią kruopų kokybę. O čia makaronai, matau, ar ne? Taip, iš grikių miltų maišyti su kvietiniais miltais. Čia yra mūsų rudyva grikiai. O čia yra mūsų naujas produktas. Nu, jau ne naujos, jau mes kelerius metus gaminam. Čia mes kaip vadinam, pas mus yra žali grikiai pavadinimas, bet iš tikrųjų tai yra lukštenti grikiai, neapdirbti garų. Tai vat skirtumas yra didelis. Labai sumaniai įmonėje realizuojami ir grikių lukštai, kurių lieka tikrai daug. Grikių lukštai naudojami įmonės patalpų šildymui ir terminio garo gavyboje. Išlikusių gaminamos įvairios paskirties pagalvėlės ir čiužiniai. O štai ir dar vienas atradimas. Štai galiu parodyti, kaip atrodo mūsų grikių mulčius. Puiki priemonė dekoruota aplinka. Nes visi turbūt tik žino medžio drožlės tas dažytas. Tai bet čia jos turbūt parduotuvėje... Jos nepraranda spalvos. Bet tai kur tu jų parduotuvėje turbūt ar būna? Dar šiuo metu parduotuvėje ne tik pas mus gali. Žmonės atvažiuoja perka maištais. Atsisveikindami iškilmingai tariame šlovė kruopoms ir sukame iš Šilovotą. Susitiksime po trumpos pertraukėlės. Laidą remia įmonė Vilara. Visi bitininkystės reikmenys. Vykstame į Šilovotą, pasidairome tvarkingo kaimelio centre, pasigrožėme bažnyčią ir klaidžiais keliukais sukame ieškoti šiose apylinkėse puikiai visiems žinomo davatkyno, kol kas vedeni ne visai teigiamų asociacijų ir liaudyje sukurtų stereotipų. Tai kas yra tas davatkynas? Nu, čia visiems tas vardas labai keistas, bet mum vietiniam tai jis labai įprastas ir labai gerbi tą davatkyną visi. Ir jis neturi jokios neigiamos prasmės. Tai mes nesakom, kad neigiama. Visi galvoja.
kažkaip Davatkinas. Kaip neoficialus vienuolynas yra? Daugiau nei šimtmetį šioje ypatingoje vietoje miškų apsuptyje glaudėsi pamaldžios moteris – Davatkėlės, visai parapijai dariusios gerus darbus. Išskirtinio likimo akimirkas kiekviena tikinčioji leido atskirame namelėje. Jos nekūrė šeimų, gyveno labai kukliai ir už visus meldėsi. Ypatinga jų gerumą juto ligoniai, joms rūpėjo gyvenimo nuskriaustieji. Po kurio metais jų namuose nuo trėmimų slėpėsi kaimynai. Šiandien Šilavoto Davatkynas atgaivintas naujųjų šeimininkų ir yra Prienų krašto muziejaus dalis. Šitam namelį gyveno Davatkėlė, mūsų vadinama pati pagrindinė. Ir jinai čia išgyveno 75 metus. Atėjo jauna ir visą amžių čia ir pragyveno. O kiek ta jauna atėjo? Nu tai... 16 metų, gal 18. Jis norėjo tapti vienuolė, bet buvo dideli mokesčiai, jis buvo ir neturėjo tiek pinigų, kad į vienuolyną išeiti. Čia negyveno viena Davatkėlė, jis priimdavo čia mergaites ir čia gyveno 8 mokinės dar, čia šitam namelyje. Ir jos, kam toli mokyklą, tai kad ateit ir čia jau arti Šilavotas. Nuo 2004 metų Šilavoto Davatkynė vyksta aktyvus kultūrinis gyvenimas, rengiamos netradicinio ūkdymosi dienos, įdomus edukaciniai užsiėmimai su dailininkais, pristatomi senieji amatai. Toliau savo kelionės maršrutą Prienų rajone kreipiame aviacijos tema. Vykstame į Pociūnų avioturizmo centrą, gerai žinomą vietą padangių sporto mylėtojams. Kol nesibaigė darbo laikas, pirmiausiai sukame į aerodromo pakraštyje įsikūrusias lėktuvų remonto dirbtuves. O štai čia sparnai. Čia sparnai, štai šito lėktuvo, akrobatinis lėktuvas, Jakovlev 52, ir mes atliksim jo kapitalinį remontą. Sparnu? Viso orlaivio. Dabar jis yra išardomas, daroma defektacija, toliau važiuos jisai į plovimą, plausis visi dažai nuo jo, viskas ir po 2 mėnesių. Jisai bus gražintas klientui po kapitalinio remonto. Tai čia ne kapitalinis, čia naujas tada jau lėktuvas? Nu, faktiškai taip. O štai čia visiškai jau naujas, ar čia taip, kapitalinio remonto? Čia jau po mūsų remonto, po mūsų dažymo, iš Norvegijos atvykęs orlaivis. Kaip veidrodis? Cessna 172. Ir žodžiu, mes jį dabar renkam ir turim iki Liepos pabaigos jį atiduoti užsakovui. Iš Norvegijos? Jis iš Norvegijos yra. Ir ten darom naują interjerą, naują saloną, svariklio kaprę. O tik metų tas lėktuvas? Jisai maždaug kokio 85 bus 86 metų. Tu praktiškai restauruojat, galima sakyti, ir prikeliama antikvarą? Nu, dar ne antikvaras, bet žodžiu, kaip sakyti, čia yra privatus lėktuvai dažniausiai, tai skraido savo malonumų žmonės, taip kad jis nėra nujotas labai. Gan tvarkingai yra tik programos tikrinam antikorozinę, vat būtent šitam, ar nėra korozijos, specialios dangos dedasi iš vidaus. Viskas forminasi dokumentais, nes mes esam pripažinti Europoje, žodžiu, turim sertifikatą ir mūsų darbai mes galim daryti Europos Sąjungai, nu, plus Norvegija nėra Europos Sąjungai, bet tais pačiais įstatymais. Ir mūsų parašas galioja Europoje. Tai reiškia pripažinimą turit, kitaip tariant, jeigu jums lėktuvą atveža, tai iš čia jau jisai parskrenda. Dažniausiai taip. O dabar sukame ten, kur gimsta lietuviški sklandytuvai. Na, o jūs sakot, kuriat naują modelį. Taip. Kuo tas naujas modelis skirsis nuo kitų modelių? Naujas modelis sklandytuvai skirstomi į klases. Ten yra vienviečiai, dviviečiai ir toliau lenktyninės klasės kaip formuliai. Ten variklių gale, o pas mus yra sparno ilgis. Čia vat yra sklandytuvas jau su elektros motoru, čia jis vadinasi... Vat, ir važia, kokie sparniukai. Ir čia šitie sparniukai laisvai vas tempia tą visą 400 kg svorio aparatą. Ir gali perskraidinti toli? Visą valandą, 100 km. Visą valandą gali grįžti namo? Taip. Maži ir lengvi naujos kartos sklandytuvai žada būti per pus pigesni. Jiems nereikės piloto licencijos, užteks vairuotojo pažymėjimo. Vadinasi, greitai padangėse išvysime daugiau aviacinio sklandymo mėgėjų. Pasižiaugę pasiekimais patraukėme į aerodromą. Čia mūsų laukė patyręs pilotas ir skrydis virš Nemuno kilpų.
turistinis skraidimas Pociūnuose beje irgi populiarus. Tai vienas iš būdų pamatyti nepakartojamą šių apylinkių kraštovaizdį. Mūsų atveju įspūdį gerokai sustiprino ir neįtikėtinai ekstremalus pilotas. Pagaliau kupino įspūdžių diena baigėsi čia pat esančioje aeroklubo poilsiavietėje. Na, o rytmetį viešnagė Pociūnuose vainikavo dar vienas įdomus pokalbis. Kaip mes atrodom sklandime pasaulio, Europos kontekste? Pasaulio kontekste mūsų šalis buvo dar prieš du metus buvo dešimta, jeigu paimti kaip šalį, o jeigu paimti atskirai, tai reitingė yra mūsų trys žmonės, kurie yra šimtukė. Ir mes turim pasaulio jaunimo vicečempioną, mes turim Europos visų spalvų medalius, aukso, sidabro, bronzos Europos čempionatuose. O pačiam, kada tas lėktuvas taip atėjo, ar kaip vaikystėje mediniai gavote į rankas, taip ir liko, ar vėliau? Pirmas man, vadinkim, tą užkrėtė bacilą, 13 aš buvau metų, kada telšiečiai žiemos metu skraidė ant Mašio ežero, tai yra didelis trosus ilgus gali išsitemti. Ir tada aš ten labai jiems, man labai taip tas parūpo, aš ten jiems padėjau tą sklandytuvą tenai, padėjau tampyti į starto vietą ir jie man paskui davė, pavėžino mane, pakėlė į tuos 600 metrų ant to troso ir tas skrydis virš Telšių, tai buvo nuostabus ir sakiau viskas, jo. Ir tada žiemą jau atėjau į klubą. Sako, tu dar per jaunas, sakau, gerai, tai ateisiu kitais metais. Na, o paties ateities kokia būtų vizija? Aš manyčiau, kad sklandymas yra vien jau ta ekologinė sporto šaka, kuri tikrai vien jau ateis laikas, kada tikrai pradės ją remti žymiai labiau. Ir jinai yra santykinai, kaip iš techninių sporto šakų, jinai yra pigesnė negu kai kurios kitos sporto šakos. Ir aš manau, kad jinai turi didelę ateitį, kadangi ir gamyklos, ir kuria naujus labai kokybiškus ir geros kokybės sklandytuvus. Ir yra labai gražus sportas, kada ne vien kaip sportas, bet kaip rekreacija, kaip kada tu skraidai šalia paukščių su gandrais, su vanagėliais, kurie irgi nemojuoja, jeigu matėt sparnais, o tik tai vos nenužemės, jie pradeda sukti tas spiralės, kaip ir sklandytuvai, ir pakyla į didelius aukščius. Pasukę iš Pociūnų aerodromo aplankėme ir netoliese esančią Justino Marcinkevičiaus gimtinę namus, kurie poeto lirikoje užima itin svarbią vietą. Jų pavyzdžių kurtas visas jo poezijos pasaulis. Justinas Marcinkevičius vienas iš keliausių šio krašto žmonių, todėl dalis jį supusios aplinkos įkurdinta Prienų viešojoje bibliotekoje. Tai čia visa Marcinkevičiaus biblioteka? Tai praktiškai visa. Mums šeima padovanojo 2454 egzempliorius, o šiais metais dukros davė dar 568 vienetus. Ir dabar yra 3022 knygos ir brošiūros, žurnalai ir kiti leidiniai. Ir iš kur jos perkeltos? Jūs perkeltos yra iš poeto namų Vilniuje. Na gerai, bet kodėl į Prienus visą tai yra atgabenta, kodėl nepasiliko Vilniuje? Poetas Justinas Marcinkevičius yra mūsų kraštietis ir visada rūpinosi krašto reikalais, o mes bibliotekoje visada saugome jo kūrinius. Tad visai natūralu, kad į tėviškę sugrįžo ir biblioteką. Ir dabar, kaip profesorė Viktorė Daujitė sako, Justinas Marcinkevičius turi savo žinosius namus Prienuose savo vardo bibliotekoje. Viešėdami Prienuose nutarėme pasidomėti ir sveikatos priežiūros paslaugų tema. Prienų ligoninė nuo 1996 metų dalyvauja sveikatą stiprinančių ligonių tinklo veikloje. Per tuos metus šioje įstaigoje įvyko daug teigiamų pokyčių. Kaip ši Prienų ligoninė keitėsi per paskutiniuosius, na, 14 metų, nes jūs tą istoriją tikrai pamenate? Labai daug investuojame į naujos medicininės įrangos pirkimą, į naujų paslaugų diegimą. Tai mūsų tikslas yra išsaugoti jau dabar esamas paslaugas ir jas plėsti, optimizuoti, gerinti, kad kuo kokybiškesnis būtų. Na, o ar yra tos naujos įdiegtos paslaugos? Taip, dabar tobuliname, aišku, ir esame jau įdiegę nuotolinės paslaugas, tai turime teleradiologijos paslaugą,
tokia. Ir šiuo metu esame sudarę sutartį su Kauno klinikų administracija dėl telekardiologijos paslaugų. Tai jūs čia padarote pirminius, kaip sakant, apžiūrą, tyrimas, nusinšėte ten, taip, gaunate atsakymą? Kvalifikuota specialisto, tretinio lygio specialisto konsultacija ir bet kuriuo paros metu. Oho. Nedidelio Prienų miestelio ligoninės galimybės tikrai nustebino. Tarkime, suteikti reliatyvios pagalbos paslaugas ar pasiūlyti ligoniams naują reabilitacijos skyrių gali toli gražu ne kiekviena ligoninė, besidairant privertė staptelti ir vaikų piešiniai. Kūrybai čia taip pat randama laiko. Dedame didelį pliusą ir keliaujame į sporto areną. Štai šis naujas modernus sporto kompleksas. Kada jis čia atsirado Prienuose? Prieš 4 metus. Praktiškai čia visų... Dar kvepia dažais, 11 metais pabaigoj. Reikėtų pakalbėti apie būtent apie sporto centrą, kaip aplamai apie sporto mokymo įstaigą. Turim 17 trenerių, 9 sporto šakas. Dabar dėl bazių, jeigu kalbant, tai irklavimui turim bazę Nemuną. Turim šalia didelį pastatą, kuris likęs dar nuo tarybinių laikų ir buvo senoji sporto mokykla. Ten yra irgi didelė sporto salė krepšinio. Tai ten tiek boksas, tiek imtynės, ten kultivuojama. Štai taip pasižvalgę po Prienų miesto infrastruktūrą sukame į tikrą rojų bitininkams. Pagal asortimentą ir bendrą prekybinį plotą, įmonė Vilara yra didžiausia Baltijos šalyse bitininkystės reikmenimis ir kitais su bitėmis susijusiais dalykais prekiaujanti įmonė. Ir ne tik prekiaujanti, čia gimsta įvairūs inžinieriniai sprendimai ir net patentuoti išradimai. Galiu sakyti netikėtai, prieš 1,5 metų, jau beveik prieš 2, mes iš apimondijos kongreso pasaulinio prasivežėm pasaulinį aukso medalį. Yra toks produktas kaip bičių duona. Bičių duona kult pasaulį išmokė ir pirmą tokią pramoninę mašiną padarė Vilkaviškį, reiškia, vienas bičiulis, kuris Severinas, reiškia, jo amžinatilsi. Bet tai buvo didelė mašina tokia, jinai labiau panaši į tą pramoninę, kurią mes... O, čia turim... Va. Bet istorija buvo tokia, mes jau gaminom štai šitą duonos kulimom kombainą, sakykim. Latvijoje bitininkų renginį buvo nusivežęs ir žiūriu, vienas broliukas pasistatęs ten tokią kažkokią mašinėlę, ten ant žolės, vat, rodo, prieinu pasižiūrėti, kasgi ten. A, sako, žinai, tu čia gamini kažką tai už ten 2000 eurų. Aš čia tokį padariau už 500 eurų, žinai, tokius, nu, smulkesniam bitininkui, nes ne visiems ta kaina yra įkandama. Nu, pažiūrėjau, nu, ten primityviai padaryta labai tik elementari funkcija, iškulimas, bet paskui man kažkur ambicija užgavo, galvoju, palauk, broli, mes paieškosim sprendimą, kad apeit ir tave šitoje vietoje. Va, nu, ir paskui grįžus namo, sukau galvą, nu, ką čia padaryti tiek elementaraus, kad ta funkcija liktų, reiškia, bet būtų elementariai pigų ir paprastai. Atėmėti žmonos bulvių tarkavimo mašiną. Būtent taip ir vyko. Būtent taip ir vyko. Nes daryti visą tą korpusą, tai čia klaikios sąnaudos yra. Va, iškom, kad sukasi, kad kažkas tai tokio čia įkiš, čia iškrenta, reiškia. Va, ir paskui mes tiesiog susėdom su Aidu, inžinierium, reiškia, pabūrėm ten tuos diskų, pridarėm keletą skirtingų rūšių, paeksperimentavom, žiūrim, veikia. Ir kai pirmą pavyzdį padarėm, jis pas mus kainavo 120 eurų. Reiškia, 4 kartus pigiau. Negu broliuko Latvijoje. Plius broliukas turėjo, čia vieną ranką kišo, reiškia, ruošinį, kitą ranką ten tokią sklendį uždaręs laiką. Nu, žodžiu, ten toks cirkas truputėlį. O čia elementariai, čia kiši, čia iškrenta. Na ir kai nuvežėmės į Apimondijos kongresą, jis kaip tik prieš 2 metus vyko Kijeve, ir tai buvo mums arti. Tai buvo pirma lietuvių apskritai prezentacija tuose kongresuose su savo prekėm, su savo ekspozicija. Va, ir pristatėm ir šitą mašiną, ir šitą, ir dar džiavyklas. Čia vat, turim štai tie, kur šaldytuvai matosi. Tai šiandien šaldytuvai, čia yra džiavyklos. Čia džiavyklos, o ką jas džiavyklos? Čia kas nors galima pravėti? Prašom, žinoma, drąsiai. Štai tau, kad nori. Čia dar vienas lapis. Čia turbūt atsitraukė? Ištraukė, drąsiai.
Taip. Ir jūs ką čia džiavinat? Bičių korius? Tai vat, visų pirma, ta pati bičių duona, kai nėra iškulta, ją reikia išdžiavinti. Bičių duonelė tapo pretekstu lietuviam užpatentuoti tris įrenginius, kurie palengvina šio unikalaus produkto paėmimą iš korių ir jo apdorojimą. Gediminas Valsevičius, bitininkas ir nagingas inžinierius, didžiuojasi, kad tokia įmonė yra ne Vilniuje ar kitame didmestyje, o būtent Prienuose. Provincija nėra vieta, tai mąstymo būdas, sako Gediminas ir vedasi mus į kitą patalpą, kur dar labiau akis raipsta. Dar prieš 10 metų pas mus šitų lentynų nebuvo. Buvo visos tos geležėlės, indeliai, vėlutės, kaltai, įrankiai, rūbai. Bet būdavo tokia situacija. Atvažiuoja, reiškia, Antanas ir Petrutė. Antanas ieško savo žaisliukų, o Petrutė į tas už rankovės. Antanai, važiuoja namo. Važiuoja. Nu, jau čia važiuoja. Jei nuobodu, jinai neturi ką veikti. Pagalvojom. Tiek Petrutėje, tiek tiem vat, spirgučiam prie kartu atvažiuoja, reikia, kad jie kažką tai rastų ir savo. Ir tada, nu, aišku, vienas dalykas yra bičių produktai plus išvestiniai dalykai. Tai čia labiau skirta, sakykim, šitą lentyną prienų pirkėjams. Toliau, štai čia yra lentynos, kurios jau skirtos tiek prienų pirkėjams, tiek ir bitininkam, kurie atvažiuoja. Tai čia yra saldainiukai su medum, actas pagamintas iš medaus, reiškia, muilai įvairūs. Čia medaus. Iš medaus ir pikio su bičių pieneliu, prancūzų, čekų, vokiečių gamybos, yra kremai rankom, kūnui, kojom, dantų pasta, reiškia, su bičių pikiu, šampūnas su bičių pikiu, šampūnas su medum. Na, žodžiu, įvairūs dalykai, kurie reikalingi ne tik bitininkui, bet apskritai bet kam. Kokia būtų svajonė? Svajonė. Jūs truputį palietėt, kai kalbėjome apie tuos vežančius dalykus. Na, kiek aš bebūčiau verslininkas, aš vis tiek inžinierius. Tai mano svajonė yra tokia, kad aš galėčiau ne priešokiais užsiimti tą kūrybą, bet kad jinai, nu, sudarytų bent kokių 70-80% mano laiko, būtent tą techninę kūrybą, nes sumanimų yra daugybė, mes nespėjom jų visų realizuoti, nes tai, nu, reikia pakonstruoti, reikia išbandyti, žodžiu, tai sudėtingiau negu, kad vien kompiuterį ten spragtelt pelę. Modernus Lietuvos bitininkystės ūkis, našus bitininkavimas ir aukšta kultūra – tokie šios įmonės tikslai ir dar daugybė kitų dalykų, apie kuriuos papasakoti nespėjome, bet labai malonu buvo tai atrasti. Toliau keliaujame į išlaužą, kurio apylinkėse tyvuliuoja žuvininkystės ūkio tvenkiniai. Žuvies paieškas pradedame lengviausių būdų – sukame į ūkio parduotuvę. Tai žuvies yra visur. Bet kokia žuvis čia? Kokia išlaužo žuvis? Naminė, galiu sakyti. Tai, ką mes auginam patys, mes veisiam, mes ją maitinam, gaudom, parduodam prekybos centruose ir atsidarim parduotuvę savo. Tai parduotuvėse pas mus nuo gyvos žuvytės, kas pas mus plaukėjo, kas krosta ant ledo atvėsinta šviežutėlė žuvis ir toliau rūkyti ir kulinariniai gaminiai. Tai, o čia jūs jau senai atsidarė? Parduotuvėlės tai nedaug, 2-3 metai, taip sugalvojom, kad mums prie jau esamo verslo mums dar kažko trūksta, o pats žuvininkystės ūkis, tai čia net nuo tarybinių laikų ir garsus, ir tikrai žymus Lietuvoje buvo, paskui ėjo tas visos reorganizacijos, tapo įmonė ir dabar, sakykime, mes tame versle apie 10 metų. Anksčiau būdavo žuvis tarybinės, dabar lietuviškas. Ir naminės. Ir naminės. Nes veista auginta Lietuvoje. Nieko nėra atvežtinio, perlaikyto, panašyti. Ką sugebam auginti, su tuo ir dirbam. Taip ir sakom, tai mūsų žuvis. Tačiau jūs ir orientuojatės ir į tokią pramoginę žvejybą. Taip, šiek tiek siūlom. Aišku, mūsų tas, sakykime, neišplėsta ir ta infrastruktūra, mes ten neturim kažkokių pavėsinių namelių ir panašiai. Tai yra kukliai, gamta, geras oras, žuvis tame tvenkinį, suolelis medinis ir žmogaus meškerė ir noras tai praleisti laiką. Tai tiesiog kukli vieta gamtoje, tie, kas mėgsta žvejoti, kam tiesiog smagus pas procesas,
ir siūlom, aišku, kukliai, tai yra nepagrindinė mūsų verslo dalis. Išlaužo tvenkiniuose žuvys auginamos vadinamoje polikultūroje, o paprasčiau kalbant, žuvų gyvenimas čia kuriamas taip, kaip yra gamtoje. Įvairios rūšys gyvena kartu, natūralioje atrankoje. Tokiu būdu žuvis išauginti yra sunkiau, išgaudyti taip pat, tačiau taip jos užauga panašesnės į ežerinės žuvis, jų skonis yra kitoks. Na, o mums vis kirba klausimas, kaip pagauti savo gyvenimo žuvį? Prie to pramoginio tvenkinio 107 soliukai. Ir skaičiuojam, kad 70 soliukų vidutiniškas atvejis apsėdinimas, 100 visi užimti. Jeigu 7 lieka, yra gerai. Jeigu mažiau negu 7 lieka, tai jau duodam kitą tvenkinį, iš karto skiriam žvejybai tą dieną. Dar geresnį? Nu, praktiškai karališkas tvenkinys nuo seno įsivadinasi. Ten vienišių tvenkinys daugiau. Vienišių? Yra karališkas tvenkinys taip, taip. Dar. Na, o bet čia galima atvažiuoti pas jūs žvejoti ir naktį sėdėti? Ne. Ne. Tokia specifika dar kol kas lietuviam nelabai. Neleidžiate? Neleidžiame. Naktinį. Perduodu geriau tave į šitas rankas, va turim meškerę. Tai pamėginkit jūs abu. Tau parodys kaip? Žinot, aš tik bijau užsimest, iškart pasakau, nes šitas kabliukas gali pasilikti man už nugaras. Tai nežinau, gal nerizikuojam arba rizikuojam? Rizikuojam. Bet kokia atveju. Bet kokia atveju. O slieka? Ar teko slieka? Simboliškai. Kai tu viską būtų. Taigi šokai nuo su virve. Aš negaliu, visi gyvas padaras yra man vis tiek. Tai man teks užkabinti. Ne. Va dabar bandyk pati. Vat įdomu čia. Aš, o kaip, per ką maut? Per galvą, per ką čia? Kur galva? Išilgai reikia. Išilgai. Nuo galvos pusės ir kad kabliuką nesimatytų, tai paslėp kabliuką. Bet negaliu. Moteris, stebėkite ir tai įveikiama kliūtis. Gal galit man kažkaip, nes tikrai man... Išlaužo tvenkinių plotas apie 500 hektarų. Tūris maždaug kaip 7 kilometrai Nemuno. O tokių štai žuvelių, kokio mums ką tik užkibo, viename tvenkinyje pasak Dariaus kokie 300-400. Bet visgi, pagauti tokią nemenka sėkmė. Nu. A kaip tu? Tai palaukti, tu pat... Žiūrėk, meškerą. Nu, tai ką man daryk? Palauk savo meškerą. Buleis biškutį, tu reikia šitogi tinklo. Dar ne, toliau reiks pat pagauti, apie šį toliau pritraukti. Palauk. Sukam ryte. Į kurią pusę? Į kurią į... Paleis biškutį, aš labai Tai aš galiu padėti ištraukti. Lamba koksai, pažiūrėk. Tu pažiūrėk. Gerai, kaip man dabar... Nu, tai patiškai, prie tas nu, tai... dičkės. Ant galvos užmaut. Aš tai neprieisiu, Sauliu, iki ten. Tai o kas prieis? Geriausiai brist, biški. Ai, brist. Tysk, va čia kojas, ta tai... Ne, už ilkos neima, už ilkos iš karto nutrūks. Kišk po jį. Va čia, po juo. Va čia, va, koja, sargi, va šito stulpeliuko. Viena koja. Kišk po nosim. Ir po nosim už... A, ir tu galvoji, Sauliu, aš ištrauksi? Tai kišk, ką jie, aš paskui... Palap. To įves nosi. O, žiūrėk, ir va, turim kelt dabar. Turim. Pakelsi ar ne? Nelabai. Va. Tai ką dabar? Bendra. Kiek sveria šitas gražuolis? Pakilo. Vieną pakelį? Gerai. Įsivaizduok, jeigu čia tokio žuvies yra. O, gražus. Rimtas. O tu va bijojais užsidėti slieko. Įvertinę savo galimybės, laimykiai paleidome gyventi toliau, o patys pasukome prie kitų tvenkinių. Dariaus profesinė stiprybė ūkyje ne tik auginama, bet ir natūraliai tvenkiniuose veisiama žuvis. Matėme karpiukus, kitus žuveliokus, nuo gausos akys raibo. Vienok įdomu buvo pamatyti. Pravertė ir profesionalūs patarimai apie telkinių įžuvinimą ir žuvų šėrimo ypatumus. Likusi viešnagės Prienų rajone dalis po trumpos pertraukėlės. Laidą remia įmonė Vilara. Visi bitininkystės reikmenys. Kirčia, kirčia.
ha, ir bumba, ir ha. Pakeliui į Giniūnų kaimą pas vieną iš Prieno rajono ūkininkų stabtelėme Strelčiuose, netikėtai suvilioti jaunosios braškių pardavėjos. Mes pirksime braškės 1,50. Ai, klausyk, čia mes tau dar už išradingumą atiduodam. O ar turi kur įsipilt tas braškės? Ar čia mums su indėliu atiduodi? Su indėliu. Baig tu, aš kur tu kitiem parduosi? Aš dar daug jį turiu. Indėliu. Palauk, mes tau šitą indelį paliksim, įsidėsim kur nors. Palauk. Pasilepinę braškėmis už keleto kilometrų įsukame į Juozo Burbulevičiaus ūkį. Jis vienas iš rajono ūkininkų, kurie savo produkciją garsina Prienų turgų. Juozai, tai jūs štai čia ir ūkininkaujat. Visi, žiūrėkit, iš Lietuvos taip, bėga, sako, taip. Blogai, a jūs čia? Nu tai o kur pabėgti iš gimtų kraštų? Nepaliksi, neišduosi? Ne, nu tai kažkaip jau... Kaip sakyti, jau ir ne tas amžius bėgti. Matau, kad ir traktorius čia už nugaros stovi, taip pat ir už traktoriaus, pats ir į turgų sugebat nuvažiuoti ir pardavinėjat savo ir produkciją. Taip, kaip unikaujat? savo užaugytą, savo pagamintą. Viskas rodom, viskas savo ir savo, nu, auginame kiaulės, nu, paršavedės turim. Na, bet čia turbūt pas jūs kiauliena, tai jinai yra kažkokia ypatinga, ar... Nu, ką žinau, taip, kaip čia pasakyti. Na, būna, na, žinot, būna jautiena įvairi, ar ne, būna visokių. Galima sakyti, kokia taip ekologiška. Aš kitai... Savo pašarai, pašarų savo gaminamės, va čia va mano mėžiai auga, ten kviečiai, viskas yra savos gamybos. Tai gal... Pirkti nieko neperkam. Kombikormus nieko, nu viskas, malam kviečius, mėžius. O tai gal ir patys ir rūkot, ar tik tai skirdieną tą pardavinėjat? Ne, aš rūkyti gaminiai. Rūkyti gaminiai? Tik rūkyti. O tai kurgi ta rūkykla, čia pat ir rūkote? Rūkyti, va, ten va, viskas, ten ir cekutį turim, skirdiklikė tokia nedidelis cekutis. Tai jūsų ir... žmona suspėjat viską, dviesi, nu, keturiom rankom. Taip, ir kaip rūkyti. Sako, dar žentas padeda. Taip. Dukra dar mažiuką augina. Du mažiukai jau? Du taip. Anksčiau važiuodama į turgų su dukra, dabar jau žmona važiuoja. Apsirūpinome natūralią produkciją ir nosiai maloniai kutenančio aromato lydimi pasukome atgal į Prienus. Staptelėme turgavietėje. Mūsų žiniomis Prienuose šeštadieniais vyksta išskirtinis vietinių ūkininkų turgus. Štai Prienų turgus, kuris turi tokias tradicijas palaikyti netgi savus ūkininkus. Kaip gimė tokie gražininkus? Čia... Tos tradicijos natūralu, kad jos tokios ir turi būti, nes visų pirma, tai kuo tu išsiskirsi, tai tik tai savo krašto ūkininkų, kad jie dalyvauja, jie prekiauja produkciją, kad jinai tikra čia pagaminta, tai pats tas turgus, tai toks, na, ne tik, kad prekyba čia vyksta, čia žmonės susirenka pabendrauti, pasikeisti nuomonėm, tai jiems čia labai įdomu, jo toks yra žmonių, kurie dirba dešimtį metų, to labiau, kad ūkininkai tai vieta, kurie gali laisvai realizuoti savo tą prekį. O vis tik tai paties, kokia vizija? Vizija tokia, kad atnaujant, pagerinti tas sąlygas, nes kai kas jau moraliai pasenę, bet aišku, norim padaryti taip, kad nepažeisti tos tam tikros nusistovėjusios pusiausvyros, nes gali labai išdailinti, išblizginti, nudažyti ne tą spalvą ir turgus sunyks. Gali būti ir taip, nes kažkaip turgus žmonės, na, mes patys irgi įsivaizduojam, kad tai turėtų būti kažkoks tu tokiais šiltais elementais, ar tai medis, ar kažkas naudojama, ne vien tik tai plastikas ir metalas. Tai bandysim tą balansą tokį surasti. Na, progai pasitaikius į Prienų turgų būtinai užsuksime. Netrukus pasiekėme Stakliškės ir leidžiamės į paskutinę kelionės pažintį. Sužinoti, kaip, kur ir kokiu būdu gaminamas vienas iš seniausių gėrimų žmonijos istorijoje. Šiandien dieną, jeigu paklausim europiečių iš pietų, ispanų, italų, kas yra midus, jie nežino, nes jie labai anksti pažino, kas yra vynoginis vynas, nes buvo saldžiosios vynogės, iš kurių buvo galima gaminti vyną. Europa neturėjo saldžiųjų vynogių, jie turėjo daug medaus. Ir šiandien skandinavai, anglai, sakykim, slavų tautos, jos žino, kas yra midus. Senovės Egipto senosios hieroglifai ruošiama midaus gamybos
pilmas midaus, vandens išnys į katilą ir kaitinamas ant ugnies. Čia vaizduojamas viduramžių bitininkų šitie aviliai, reikalinga žaliava. Tai kitaip tariant, norit pasakyti, kad ne iš vinogių vyną pradžioj, o iš midaus. Bet kodėl pamiršo visi midaus gėrimą? Kodėl? Už tai, kad jis brangus. Žinot, kiek reikia medaus pagaminti vienam litrui medaus? Pusės kilogramo. Medaus reikia vieno litro medaus gamybai. Iš ko buvo geriamas midus? Štai, Kauno senamiestyje kasinėjimų metu rasti 16 amžiaus bokalai. Čia būtent Kauno senamiesčio karčiamuose buvo geriamas šitų bokalų midus. Midus. O čia ką mes matom? 5-6 amžius. Lietuviai gėrė midų iš senovės ragų. Aš galvoju, kad ragai tai yra maži. Ne, tai yra tauro ragas. Va iš tokių ragų, kuriame daugiau litro gali supilti. Ir jį reikėjo išgerti. Ar jį galima pastatyti ant stalo? Ne. Ne. Na, o pačio to midaus gėrimo ritualas, tai jis yra koksai? Čia prie pietų stalo, prie pusryčių stalo, ar... Midus yra saldus gėrimas. Daugiau ar mažiau jis saldus, nes daromas iš medaus. Be abejo, jis tinka prie desertų, desertinių patiekalų. Tačiau stipresni gėrimai, daromi midaus pagrindu, va, tos trauktinės, jie gali būti vartojami ir prie mėsos patiekalų. Istorija ir midus. Taip, tai svarbus istoriškai, kultūriškai, už tai, kad mes net ir užsienio svečiams pristatom midų kaip mūsų krašto gėrimą. Būtent čia formavosi gana gilios midaus gamybos tradicijos. Ir mes esam tų tradicijų, reiškia, tiesėjai ir puoselėtojai. Įdomus ir spalvingas, nuoširdus, atviras ir be galo svetingas. Toks mūsų šį kartą pažintas Prienų kraštas. Kitoje laidoje matysite patrauklus turizmui Kauno rajonas, tarpukario kurortai ir staigmenos muziejuose, polisis Pinčiuko slėnyje ir Raudondvario dvaro didybė.